Kalbant apie pilietiškumą, labai svarbi tema yra vertybės. Pagarba, draugystė ir tobulėjimas yra 3 pagrindinės olimpinės vertybės, kurios yra neatsiejamos nuo pilietiškumo. Antra papildoma misija jums šiai savaitai bus pakalbėti, o kągi jums reiškia šitie žodžiai pagarba, draugystė, tobulėjimas, kaip juos suprantate. Kitas labai svarbus klausimas yra, kaip pagarba, draugystė ir tobulėjimas pasireiškia jūsų klasės kasdieninėme gyvenime. Ką darote per pertraukas, pamokų metu, po pamokų, kad demonstruotumėt, rodytumėt pagarbą vienas kitam, būtumėte draugiški ir padėtumėte vieni kitiem tobulėti. Ir trečias klausimas jums pareflektuoti yra, kaip mūsų klasė gali būti draugiškesnė, tobulėti kartu ir kaip mes galime gerbti vieni kitus tam, kad būtų šiltesnis, draugiškesnis mūsų klasės mikroklimatas. Tai kviečiame jūs susėsti į grupeles po 4 ir pabandyti kartu atsakyti šios klausimus. Pasimkite popieriaus lapą, užsirašykite mintis, kurios kilo ir po kokių 10-15 minučių kiekviena grupelė turi pristatyti tai, ką jie užsirašė ir išdiskutavo kartu. Dar viena misija jums – padaryti žmogiškąją statulą, tai reiškia surinkti į krūvą savo visus klasiokus, galit prijungti ir mokytojus ir tada iš savo kūnų užrašyti žodį pilietiškumas. Tai demonstruojam su Nerijum pavyzdžiui, kaip kūrybiškai padaryti raidę P. Tai aš pagaliukas, Nerijus daro pagalvėlę, tai P raidelę. Tai tada toliau pasidarot I raidelę, L raidelę, užrašot pilietiškumą, padarot nuotrauką ir keliat į Facebooko puslapį Olimpinis ugdymas. Dabar pristatysime sekančią užduotį. Norime, kad paieškotumėte panašumų su klasiokais ir draugais pilietiškumo srityje. Tai turim tokį užduotį, žaidimą, kuris vadinasi 3 pirštai. Donatai, tu ištiesi 3 pirštus ir aš ištiesiu 3 pirštus. Tikslas yra atrasti 3 bendrumus, 3 panašumus, užduodant klausimą pilietiškumo srityje. Donatai, ar kovo 11-ąją minėjai, ėjai į žygį arba į kažkokį renginį? Aš visą laiką miniu savo kovo 11, nes dar ir mano vieno vaiko gimtadienis yra kovo 11 dieną, tai mes švenčiam abi šventes. Tai va, turim vieną panašumą, jau susijungiam. Donatai, dabar tu užduok klausimą. Nerijau, ar kai eini balsuoti, vediesi vaikus kartu? Taip, veduosiu vaikus ir šiemet balsuodami mano vaikai netgi gavo konstituciją dovanų. Donatai, ar žiūrėjai Lietuvos krepšinio rinktinės varžybas ir giedojai himną su visais? Visas. Taip. Ir duodat 5, jeigu 3 pirštukai susiliečia, duodat 5 ir einat pas kitą savo klasioką, vėl ieškoti 3 panašumų. Pabandykite šitą užduotį atlikti bent su 10 klasiokų. Linkim jums visiems sėkmės įgyvendinant misijas, nepamiršti savo gyvenimo misijos, tai reiškia mokytis, padėti tėvam ir būti atsakingams už save ir už aplinką ir tuo pačiu įgyvendinti visus šitos įdomius dalykus, kuriuos mes šiandieną jums papasakojom. Jo, ir linkiu suprasti, kad pilietiškumas prasideda nuo labai mažų dalykų, buvimo gerų draugam, kambario susitvarkymo, lovos pasiklojimo, gero žodžio pasakymo, mokėjimo pasakyti ačiū, tai būkite aktyvūs, fiziškai ir pilietiški. Vakare dantis valau dėl savęs, o ryte dėl draugų.